Sveiki, ekspertai live tiesiogiai, laida 2+, aš esu Audrius Nakas, šiandien yra 2024 metų kovo 21 diena. Ir kaip nedažnai būna, labai daug gerų žinių pradžioje laidos, tiesiog gerų žinių pluoštas, kas man yra labai malonu. Iš esmės galima pasakyti, tai baigėsi šita tariamos korupcijos istorija. Aš čia kalbu apie krašto apsaugos ministro, geriau žinomo kaip Anušauskinių KGB sąrašų, skelbėjo Arvydo Anušausko atsistatydinimą. Savaitgalį ten buvo įvairios informacijos, visi čia ėmė daug kalbėti, čia korupcija, čia oi kaip baisu, milijardai. Na, iš tikrųjų, kaip teisingai pastebėjo Lietuvos diplomatijos vadovas Gabrielius Landsbergis, tiesiog Arvydui Anušauskui nuslydo nuo liežuvio. Nuslysti nuo liežuvio gali bet kam. Nu, bet kas gali paslysti. Kaip ir nuslysti nuo liežuvio gali, taip ir paslysti gali. Nu, nereikia to sureikšminti. Ir vakar galutinai Arvydas Anušauskas patvirtino, jis buvo apklaustas specialiųjų tyrimų tarnybos specialistų, jis patvirtino, kad krašto apsaugos sistemoje nebuvo galimybės jokioms, pabrėžiu, jokioms korupcijos apraiškoms. O jeigu nebuvo galimybės jokioms korupcijos apraiškoms, tai na, apie kokią korupciją mes galime iš viso kalbėti. Savaitgalį išsakyti teiginiai buvo susiję su ministerijoje vykdyta antikorupcinė politika. Aš pasakiau, kad veikiam gerai, antikorupcinė darbotvarkė buvo įgyvendinama, korupcijos neleidome jokioms apraiškoms ir šitoje vietoje, aš manau, savo darbą atlikom gerai. Kaip ir sakiau, šitoje istorijoje padėtas taškas, aišku, piktylė žuvė čia dar ieškos, neaišku, ko šieno kupėtoj, bet nieko neras, nes nu, patvirtinta, korupcijos nėra. Ir visi Lietuvos gyventojai, kaip vienas patikėjo, ten kiek, 2 ar 3 milijardai toj srity kunkuliuoja, tikrai niekas net nepagalvojo, kad gali būti nors kokia korupcija. Taip, Lietuvoje pasitaikydavo, tokių negerovių pasitaikydavo, bet situacija po truputėlį tvarkosi. O kalbant rimčiau, kitas dalykas. Kodėl reikėtų pamiršti šią istoriją? Visi rodo pirštų į specialiųjų tyrybų tarnybą. Va, jie tenai kažką galėtų ten galbūt ištirti, jie dabar čia kažką apklausinėja. Generalinė prokurorė vakar pasakė, kad gal pradėsim, gal nepradėsim iki teisminį tyrimą, bus aišku artimiausiame. To aš pasakysiu taip, net jeigu ir pradės tai iki teisminį tyrimą, jie absoliučiai nieko neras. Jeigu tai būtų koks nors duotas kyšis, savivaldybė, ten kokiam valdininkui, iš kokį niekalą, tai jau sučiuptas būtų žmogus ir viskas būtų aišku. Valstybinio lygio korupcijos specialiųjų tyrimų tarnyba neaiškina. Didžiosios aferos vyksta įteisintos įstatymo raidė. Taip kad nieko niekas nesuras. Tai aš siūlau tiesiog pamiršti tą istoriją, jo Panušauskas patvirtino, kad jokių apraiškų net nebuvo. Kad ten korupcijos apraiškų net nebuvo. Na ir po tokios geros žinios pereikime prie dar vienos labai malonios žinios. Lietuvos jaunimas, būtent Lietuvos jaunimas, neoficialiai laimėjo pasaulio laimingiausių gyventojų čempionatą. Lietuvos jaunimas yra, nu, nors ir neoficialiai, bet pasaulio čempionai. Pasaulio laimės ataskaitoje, kurioje vertinama socialinė parama, pajamos, sveikata, laisvė, korupcijos lygis. Pirmoje vietoje vėl Suomija. Lietuva laimingiausių valstybių 20-uke, tačiau jeigu būtų vertinamas tik jaunimo požiūris, būtų čempionė. Sukretimai pašonėje leidžia truputėlį susivokti, kad kaip gerai mes gyvename iš tiesų. Gerai mes gyvenam iš tiesų, pasakė tas kažkurio banko rūporas Lietuvoje. Iš tikrųjų, malonu, aš manau, kad turi būti čempionatai ir oficialūs jaunimo laimingiausių pasaulyje rinkimo visokios tokios akcijos. Tai iš tikrųjų labai labai nudžiugino. Kitas dalykas, jeigu šiemet neoficialiai laimėjo jaunimas, reiškia ateityje mes pasieksime ir pasaulinę pergalę jau vyresnių žmonių čempionate, varžantis laimingiausio gyventojo, kaip sakoma, nugalėtojo vardo.
Na ir dar viena tikrai tendencija gera. Vakar apie tai buvo labai daug kalbama. Analitika buvo didelė, analitinės analizės buvo komentuojama, viskas buvo teigiama tendencija yra Lietuvoje. Vis daugiau Lietuvos gyventojų nori dalyvauti atgrasime. Duokit mums ginklai rankas ir mes eisim atgrasyti. Naujausias pilietinės galios indeksas rodo, kad aktyviausia visuomenės grupė – mokytojai. Vis rečiau žmonės pilietinį aktyvumą vertina kaip riziką. Labai svarbu irgi tyrime pamatyti kitą turbūt teigiamą tendenciją, kiek žmonių norėtų dalyvauti valstybės gynime, ekstremalių situacijų, visokių prevencinių dalykų organizavimą ir panašiai. Tai čia mes matom 70% žmonių nusiteikimo. Svarbiausia yra norėti. Noras yra turbūt pirma prielaida sėkmei. Svarbiausia yra noras, dabar reikia tik pasirūpinti, kad kiekvienas galėtų norintis gauti tuos ginklus ar ten kažkokią kitą karinę techniką ir pradėti treniruotis atgrasimo srityje. Dar viena nuostabi žinutė. Žiūrėkit, kiek daug nuostabių žinučių. Po pirmojo žingsnio Europos sąjungoje, o žingsnis buvo koks? Labai paprastas, ten, kur Rusija laikė kažkur kažkokiose institucijose savo pinigus ir ten buvo už jos palūkanos, tai dabar pasisavina tuos pinigus, perima tuos pinigus, užšaldytus ir perduos Ukrainai, ten bus keletą milijardų į metus, kad ukrainiečiai galėtų iš dažniausiai Jungtinių Amerikos valstybių pirkti ginkluotę. Ir tai yra iš tikrųjų puikiai žinia, nes kuo daugiau ukrainiečiai pirks ginkluotės, tuo jiems sėkmingiau seksis nugalėti mūsų visų bendrą priešą. Maždaug 3 milijardai eurų kas met. Briuselis siūlo būdą panaudoti sankcijų įšaldytą Rusijos turtą, kai buvo atėjo Ukrainai pirkti. Kad Europos komisijos pasiūlytas planas taptų realybę, jam turės pritarti visos Europos Sąjungos valstybės. Turime suprasti grėsmės dydį ir veikti greitai. Mums skubiai reikia imtis tolesnių veiksmų. Tačiau ilgai lauktą sprendimą Ukraina vadina tik pirmu žingsniu. Kariaujanti šalis ragina konfiskuoti visą įšaldytą Rusijos turtą. Ukrainiečiai nurodė, čia turės Europos Sąjunga pasukti galvą, kaip pasiimti ir likusius 100 milijardų. Užduotis suformuota, Ukraina pateikė tą užduotį, dabar Europos Sąjungos lyderiai turi apgalvoti, kaip tos pinigus perduoti, tam, kad po to ukrainiečiai galėtų iš amerikiečių pirkti visą tai, kas jiems yra reikalinga. Taigi, po tokios krūvos gerų žinių pereikim taip pat prie geros žinios, aišku, su tam tikrų šešėlių, tai būtent prie naujojo krašto apsaugos ministro kandidatūros. Kandidatūra, jūs visi žinote, tai yra dabartinis Seimo nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas. Iš karto prasidėjo prieš šį žmogų įvairios atakos, priekabiavimai. Daugelis bando priminti praeitį jo. Va, jis tenai buvo kartu su Murzos nacionalistais, va, jisai ten prieš Europos Sąjungą netai pasisakė, jis ten už Trumpą pasisako, jis tenai dar ten su kažkokia vokiečių negera, netinkama partija ten susitikimą organizavo ir taip toliau, plus ten nuskambėjos toj MG Baltic byloj ten. Ir labai gerai, kad šitoj vietoj iniciatyvos ėmėsi mūsų vyriausybės vadovė Ingrida Šimonytė. Ji yra ir publikacija ekspertai, jų iš esmės padėjo tašką, kad niekas nebesidairytų į politikų praeitę, nes čia nevyriausybinės organizacijos paprašė, kažkokios neįvardintos nevyriausybinės organizacijos paprašė neskirti Lauryno Kasčiūno tuo ministru. Ir Šimonytė pasakė, kad na, nereikia vertinti jaunystėje padarytus paikus ir kvailus dalykus. Aš jį gerbiu kaip tos ryties ekspertai ir manau, kad jis tinkamai eis savo pareigas. Na ir nurodo, kad žodžiu, jeigu mes čia dabar kiekvieno politiko jaunystę, kaip sakyt, analizuosim, knibinėsimės, tai mes nerasim iš vis tinkamų kandidatūrų. Na, aišku, jinai norėjo pabrėžti, kad pirmiausia, nereikia kreipti dėmesio į praeitį Landsbergių bendruomenės politikų, nes tada iš vis valstybė gali subirėti, bet ir iš viso pamirškim, kas buvo.
Man tik tai norėtųsi paklausti Lauryno Kasčiūno. O jis kartais dar pabendrauja su Murza. Kaip žmogus, su žmogum. Tiesiog pasišneka iš širdies, juk bendrapartiečiai buvo bendra linija vykdė. Ta ugnelė juk liko. Niekur nedingo. Šiaip pat norėčiau, kad tie žurnalistai užduotų, kurie jo klausinėjo tokį klausimą. Grinai, žurnalas Žmonės ar koks yra, galėtų užduoti. Kaip su Murza, ar palaikomi santykiai, ar tie santykiai visai nutrūkė. Man čia būtų įdomu sužinoti. Kaip ten bebūtų, kol mūsų gerovės valstybės kūrėjas apsispręs ten patvirtinti Lauryną Kasčiūną ar nepatvirtinti, Laurynas Kasčiūnas įmasi iniciatyvos ir sako, ką padarys. Pavyzdžiui, komendatūrą sukurs, sakė, per mėnesį laiko, o komendatūros tai tokios bus institucijos, kur kiekvienas norintis atgrasyti galės eiti tą komendatūrą ir gaus visą reikalinga turbūt amunicija atgrasimui ir galės atgrasyti. Aš taip įsivaizduoju, to Lietuvoje dar nebuvo padaryta ir tą reikia greitai įgyvendinti. Laurynas Kasčiūnas įgyvendins. Plius jis labai ryštingai nusiteikęs, sakyčiau, tęsia Grybauskaitės Makrono liniją, kad mūsų priešą numeris vienas – teroristinė valstybė Rusija, kurioje visi gyventojai yra teroristai, kaip yra informavęs Seimo ateities komiteto pirmininkas Lopata, visi gyventojai yra teroristai. Jis labai ryštingai Kasčiūnas nusiteikęs nugalėti mūsų priešą fronto linijoje. Ką jau seniai, jau prieš porą metų, sakė Dalia Grybauskaitė, oficiali Rusijos Federacijos valstybės paslaptis, bet kažkaip prausys visi praleido. O kiek kvietė karius į Ukrainą, kad turi vykti NATO kariai, Lietuvos kariai ir kautis Ukrainoje kartu su ukrainiečiais, kiek kartų ragino Jonas Aksel Ohmanas. Pagaliau atrodo, tai yra išgirsta ir nebejoju, Laurynas Kasčiūnas bus tas, kuris čia, kaip sakoma, nedvejos ir siūs mūsų karius. Ta prasme, jis bus vienas iš tų, jis pats negali, čia turi būti valstybės lygių sprendimas priimtas, bet jisai bus vienas iš tų, kuris įtikins, kad būtina ir kuo greičiau siūsti Lietuvos karius į Ukrainą. Kad visa tai yra rimta, yra paskelbti ir ekspertai EU publikacijoje. Tūkstančiai Prancūzijos, vėliau ir Lietuvos karių Ukrainoje, raktas į pergalę mūšio lauke. Ir vakar, kalbėdamas valstybinio transliuotojo eteryje, Laurynas Kasčiūnas atsakė į labai tiesų, labai aštrų klausimą. Jeigu prancūzai būtų pirmi, kurie siunčia savo karius į Ukrainą, ar galėtų būti Lietuva antra? Tiesiai šviesiai buvo paklaustas Laurynas Kasčiūnas. Ir jisai atsakė. Taip, Prancūzijos generalinis štabo vadas pareiškia, kad šalies pajėgos yra pasirengusios sunkiausiems, cituoju, susidūrimams ir gali surinkti 20 tūkstančių karių diviziją. Jeigu prancūzai būtų pirmi, kurie siunčia savo karius į Ukrainą, ar Lietuva galėtų būti antra? Na, vėlgi, čia yra valstybės lygio klausimas. Valstybės, ne ministro. Tai yra valstybės lygio klausimas. Kur yra labai gera šita Makrono idėja, tai jisai kūrė strateginio apipriškumo situaciją pačiai Rusijai. Jeigu anksčiau kalbėdavom, ko mes nedarysim, ir taip siūsdavom signalą Putinui, dabar jau mes jau to nesakom. Ir tai yra lankstumas, aš manau, tai yra labai geras veiksmas. Tai yra labai geras veiksmas ir juolab yra visos galimybės. Aš nežinau, kiek dabar yra Lietuvoje karių, kažkiek tūkstančių, bet dar mes turėtume sukurti ir diviziją, ten bus tas visuotinis privalomas šaukimas, žodžiu, tų karių turėtų padaugėti. Visiškai laisvai gali didžioji dalis tų Lietuvos karių kautis Ukrainoje. Kodėl? O todėl, kad čia bus vokiečiai, čia dar yra šiek tiek amerikiečių, galų gale esant būtinybė ir lenkai padės apginti Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę, o tuo pat metu mes apginsime Ukrainos laisvę ir nepriklausomybę ir tuo pat metu apginsime ir Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę ir visos Europos ir viso civilizuoto ir demokratinio pasaulio laisvę ir nepriklausomybę. Taip kad šita formulė yra tikrai gera, bet
čia, vat man taip sukirbeno viduje, klausimas, jeigu prancūzai būtų pirmi, kurie siunčia savo karius į Ukrainą, ar Lietuva galėtų būti antra? Ir labai atsirado teisingų komentatorių ekspertai EU, kurie nu, iškart kelia klausimą, o kodėl mes antri? Vat kodėl mes antri? O kodėl prancūzai pirmi, kad tik didesnė valstybė? Taip, o čia jau jie pirmi. Ne. Mes turime būti pirmi. Mes turime čia parodyti lyderystę, juolab ir nuo Lietuvos iki Ukrainos yra arčiau negu prancūzams iki Ukrainos. Kitas dalykas, man tik klausimas, per kur siūs tuos karius į šitą Ukrainą? Per Baltarusiją negalima, per Latviją ten irgi niekaip, ten Rusija po to, reiškia siūs per Lenkiją, bet iš Lenkų reikės gauti leidimą, pas mus buvo viena tokia publikacija, skaitytojo laiškas, ten irgi buvo keliamas klausimas, per kur siūs. Nes Lenkai sakys, o jeigu pasakytų, ne, mes nenorim. Nu, mes nenorim veltis čia į karą ir nenorim, kad per mus ten, tai tada per kur reikės, per juodąją jūrą kažkur. Nu, bet kokiu atveju būtų sugalvota, per kur jos siūsti, svarbiausia, kad lietuviai šitoj vietoj būtų pirmi. Nesakau, kad tūkstančius iš karto tenai reikia siūsti, bet bent jau kokius 800 Lietuvos karių iš karto pasiūsti pirmiems, gal pasižiūrėjo į mus, ne tik prancūzai būtų antri, bet ir po to ir britai treti, ir ispanai ketvirti, ir portugalai penkti, ir italai, kalbėkime atvirai šešti. Štai tokia situacija. O kad tai yra rimta, tas karių siuntimas į Ukrainą, NATO valstybių karių siuntimas į Ukrainą, kalba ir Ukrainos rados deputatai. Pasižiūrėkime. Итак, если Франция скажет России, что ей пришло пересекать реку под страхом ответного удара, это сразу же будет идентифицировано. Полковник, не будет ли сам факт размещения войск вдоль реки Днепр, даже если мы скажем, что не будем стрелять первыми, рассматриваться Россией как провокация? Абсолютно нет, потому что это будет означать принуждение России к дискуссии с позиции равенства. У нас есть солдаты, мы ядерная держава, наши солдаты могут быть быстро развернуты, и это одно из главных качеств французов. Французской армии по сравнению с другими армиями, особенно с немецкой. Кстати, по словам этого эксперта, Франция предусматривает отправку на Украину 20 тысяч своих военных, которые будут развернуты в мобильные бригады. Обратите внимание на слова. Мы мощная страна, которая быстро может размещать войска, которая имеет ядерное оружие. А я вам хочу сказать, что французские подлодки, оснащенные ядерными ракетами, на боевом дежурстве прямо сейчас. Это все очень серьезно. Это все совершенно не шутки. И Франции надоела вот эта вот риторика Медведева, Соловьева и всех других, унизительная, оскорбительная и так далее. Тут еще целый ряд факторов играет роль и внутриполитические во Франции, приближаются выборы в Европарламент, и здесь важно Макрону показать все вызовы, которые есть перед Францией, кто на эти вызовы отвечает. И ситуация в США, и то, что США фактически могут покинуть европейскую арену, и это означает, что Европа должна будет сама обеспечивать свою безопасность, и к этому нужно готовиться. А Макрон давно продвигал идею стратегической автономии. И роль и место Макрона в истории, потому что он уже баллотироваться больше не будет, следующий выбор через 3 года, но он хочет остаться в истории, и он хочет сделать конкретный вклад. Друзья, это очень серьезная история. Еще раз повторюсь, речь идет о том, что Франция планирует размещение воинского контингента в Украине с целями, которые я перечислил, на этом этапе с целями ограниченными, без прямого участия в боевых действиях, но с такими, которые реально помогут Украине и позволят нам высвободить силы для, собственно говоря, войны и с агрессором. Это может, такой контингент может стать многонациональным, то есть представители нескольких стран. Такую коалицию Франция сейчас собирает. И, конечно, это может быть стать первым шагом к тому, что мы все с вами хотим. Чтобы как можно больше войск НАТО появилось в Украине, и чтобы это привело к окончанию этой войны. Друзья, вот такая сенсационная, повторюсь, информация. Thank you. Visi laukime, iš esmės sprendimas yra priimtas, bet jau kaip minėjau, būtų gerai, bent jau kad simboliškai Lietuva
būtų pirmoje vietoje. Taip kaip mūsų jaunimas pats yra laimingiausias pasaulyje, būtų nuostabu, kad ir Lietuva būtų pirmoji Ukrainoje ir tenai padarytų pirmąjį šūvį, oficialų pirmąjį šūvį. Iš karo fronto linijos, štai skelbė valstybinis transliuotojas, kaip visada neteisingai skelbė, Rusijos karas prieš Ukrainą, jie tos klaidos niekaip nepataiso, vyksta vakarų Rusijos karas Ukrainos teritorijoje. Taigi, Simferopolė nugriaudėjo sprogimai rašoma ir Kerčės tiltas, va ten, apdūmijas vėl uždarytas. Ir čia pateikiama dar ir statistikos, sėkmingai kažką atakavo, pranešama, kad Rusijos pajėgos jau neteko 433 840 karių. Prieš tai buvo skelta šiek tiek daugiau, buvo netekę, bet na, apvalinam iki pusės milijono. Ir per parą nukauta dar 750 rusų karių. Štai tokie kiekiai, beveik tūkstantis. Jeigu Lietuva ten kariautų, tai ten būtų nukauta per parą koks 1500 karių, 2000 karių. Jeigu prancūzai, tai būtų nukauta 5-6 tūkstančiai karių per parą. Bet kas yra labai įdomu, vis tik malonu atkreipti dėmesį į tai, kad labai neefektyviai Rusija kariauja. Taip, jin daug žalos pridaro, bet jų karių jau yra žuvusių 500 000, o kaip žinote, Ukrainos prezidentas Vladimiras Zelenskis yra paskelbęs, tai jau fotofaktas, ukrainiečių žuvo 31 tūkstantis. Tai na, nepalyginami skaičiai, daugiau negu 10 kartų žūsta Rusijos karių daugiau ir tai tikrai yra puikiai žinia. Kiek žūsta ukrainiečių į dieną čia neskelbė, tai jeigu neskelbė, reiškia šiuo metu ukrainiečiai ir tiesiog nežūsta. Na ir kągi, dabar yra nemaloni žinia iš Lenkijos. Šiaip su Lenkija viskas tvarkoja, tačiau Lenkų ūkininkai, na jie peržengia ribas, jie kaišėjo pagalius Ukrainos vežėjams, ūkininkams ir taip toliau. Elgiasi nesolidariai. Esa nukentės finansiškai. O kad ukrainiečiai kaunasi dabar ir už tos pačios Lenkijos laisvę ir nepriklausomybę, kažkaip tie ūkininkai nesusimasto. Taigi, intensyvėja Lenkijos ūkininkų protestai prieš ukrainietiškų grūdų importą. Intensyvėja Lenkijos ūkininkų protestai prieš ukrainietiškų grūdų importą. ES sutarė pratęsti lengvatas ukrainietiškai produkcijai iki kitų metų vidurio, tačiau kai kurių žemės ūkio produktų importą žada riboti. Prireikus draudimas gali įsigalioti avižoms, kruopoms, paukštienai, cukrui, kad pigesnė ukrainietiška produkcija neužtvindytų bendrijos rinkos. Čia gale man kažkas neaiškiai nuskambėjo, kad Lenkijos ūkininkai protestuoja ir ten kenkia ukrainiečiams. Tai jau mes visi žinom. Bet negi Europos Sąjunga gali svarstyti kažką uždrausti už Ukrainos? Ukrainos, kuri kovoja už mūsų laisvę ir nepriklausomybę, lieja kraują ir mes nepriimsim iš jų ten avižų, kruopų, ten paukštienos? Čia blogiau negu Lenkų ūkininkai tada, nes čia jau aukščiausiai Europos Sąjungos sprendimai būtų. Labai man nepatiko tas pranešimas. Oi, kaip man nepatiko. Bet ta pačia tema yra ir geresnių žinių. Lietuva, nežiūrinti tos Lenkų ūkininkus ir tos Europos Sąjungos klierkų pamąstymus, kyla į mūšį prieš grūdus iš Rusijos ir iš Baltarusijos. Ir tai yra svarbiausia. Lietuva ir kitos šalys ragina neleisti įvežti grūdų iš Rusijos ir Baltarusijos. Europos komisija, pasak šaltinių, tarifų žada ir į bendriją patenkantiems rusiškiems ir baltarusiškiems grūdams. Ir dar žinia iš maisto pasaulio. Aš nežinojau, kad yra problema su bulvėmis. Pasirodo, daugelyje Europos Sąjungos valstybių trūksta bulvių. Kažkas ten su bulvėmis negerai. Bet yra Lietuvoje ūkininkų, kurie aprūpina, ir tai yra tikrai gerai, aprūpina tas Europos valstybės bulvėmis. Lietuvos laukuose pradėtos sodinti ankstyvosios bulvės. Naujo derliaus bulvės tikėtina bus brangesnis. Kaina koreguoja pabrangusi sėklą bei pernykščių bulvių trūkumas rinkoje. 30 metų jau virš ūkininkauju, tokios sausos žemės dar neturėjau, kai šįmet. Pernykščių bulvių yra trūkumas. Mes va šįmet eksportuojam bulvės į tiek šalių, kur niekad neeksportavom.
Vežam į Čekiją, Slovakiją, Bosniją, Hercegoviną, Ukrainą, Lenkiją, Ispaniją, Norvegiją. Na, brangs tai brangs, svarbiausia, kad tų bulvių būtų. Ir dabar aš noriu anonsuoti mūsų rytoj prasidedančią apklausą maratoną. Žinot, dabar yra prezidento rinkimų metas, pirmoji stadija, taip vadinama, parašų rinkimas. 12 kandidatų yra, renka parašus, viskas tvarkoja, sunku tos parašus rinkti, kai kas jau surinko, kai kas galbūt ir nesurinks, kai kas neaišku surinks ar nesurinks, todėl raginu visus, kurie dar nepadėjo parašo už kurį nors savo mylimą ar mėgiamą ar laukiamą kandidatą, tai būtinai padaryti. Mano pozicija yra tokia, kad šitame etape aš taip daryčiau, visi, kurie nori, va, tie 12, ir dalyvaukit. Po to jau tenai diskusijų metu ir kaip sakoma, išaiškės stipriausi. Bet į ką aš noriu atkreipdėmėsi, kol vyksta iš esmės jau rinkiminė kampanija, ta stadija pirmoji, tačiau jinai tokie vangi, kad net nesuprastum, jog šiemet Lietuvoje iš viso bus rinkimai. Nu, tokia nikuma, iš viso nieko nėra. Atskiri kandidatai kandidatus kažką daro, bet jos blokuoja didžioji žiniasklaida, natūralu, ir būtent didžioji žiniasklaida, ta vadinama gelžbetoninė landsberginė sistema, laukia ir tikisi, kad kai kurie iš tų kandidatų galbūt nesurinks parašų, tai kaip ir problemos nebus. Vat jeigu jie surinks parašus ir VRK pripažins tos parašus, tada jau kitas etapas ir jau jiems reikės sukti galvą, kaip juos toliau ignoruoti arba juos rodyti absoliučiais kvailiais, idiotais ir panašiai. Bet kol kas yra laikomasi technologijos, kuri vadinasi, tiesiog nieko nematau, nieko nevyksta. Aš jau nekalbu apie tai, kad pati vyriausių rinkimų komisija, kurios misija yra klastoti ir daryti tai, kas reikalinga šeimininkui, bet tai nieko bendro neturi su teisingumu, su objektyvumu, sąžiningumu, netam skirta ta vyriausių rinkimų komisija. Tai rytoj, tarp kitko, 11 valandą bus spaudos konferencija Seime. Ten ir aš galbūt irgi sudalyvausiu ir mes pašnekėsim apie vyriausią rinkimo komisiją, apie atviras aferas, machinacijas jų, bet jie yra nebaudžiami ir čia nieko nepakeisi, su to reikia susitaikyti. Mes gyvenam dabar laikotarpiu, kai mes žaidžiame be taisyklių. Nu, kaip ir pas mus. Ateina, apiplėšia, išeina. Ateina, uždaro sąskaitas ir ką. Ir nieko, gyvenkit kaip norit. Taigi, mes pradėsim maratoną nuo rytojaus, kuris tęsis 6 dienas. 6 vakarus. Ir kam tą darome? Tam, kad paįvairintume tą vangę prezidento rinkimų kampaniją, kad būtų įdomiau. Nu, ką mes žinome apie kandidatus, apie kuriuos nieko nežinome. Taigi, idėja yra tokia. 12 kandidatų, kurie yra labai objektyviai suskirstyti į 3 pogrupius. Na, žinot, kaip futbolo varžybose būna. Ten stipriausia komanda, tada į pogrupį patenka silpniausia, po to mažiau stipri, truputėlį stipresnė ir taip sudaromi tie pogrupiai. Aišku, kai kurie pogrupiai būna stipresni, kai kurie silpnesni, kai kada būna gaila, kad į tą pogrupį papuolė vat, būtent tos komandos, kurios galbūt galėtų susitikti finale ir taip toliau. Tačiau mes sudarėm taip, kaip mum atrodė teisinga, būtent remdamėsi statistiką. Tiek, kiek žmonės surenka parašų pagal visą tą statistika. Taigi, bus 3 pogrupiai, 3 vakarai, pogrupėje 4 kandidatai ir iš jų jums reikės atrinkti 2. 2 išeina į pusfinalį. 2 kandidatai išeina į pusfinalį. Taigi, 3 vakaruose dalyvausite, aš labai kviečiu. Štai kaip atrodo pirmasis pusfinalis. Grupė A, net ne pusfinalis, grupė A, tai mūsų gerovės valstybės kūrėjas Gitanas Nausėda, žinomas politikas Remigijus Žemaitaitis, man atrodo, jis jau ir partija dabar sukūrė. Mažiau žinomas kandidatas į kandidatus Arūnas Rimkus. Ir girdėtas žmogus,
bet gal neypatingai, gal kai kam ir labiau, Gintautas Kniukšta. Tai bus grupė A ir nuo jų mes rytoj pradėsime. Kaip jau minėjau, klausimas bus labai paprastas. Kuris jūsų manimų iš šių kandidatų į kandidatus būtų geriausias prezidentas? Ir laidoje, vat, toje apklausoje, apklausos intro, mes pakalbėsime, vat, ką gero padarė mūsų valstybės lyderis, ką jisai galbūt žada padaryti, ką žada kiti kandidatai. O jūs turėsite pasirinkti, atsirinkti jūsų nuomonę, kuris yra geresnis. Du pirmieji pateks į pusfinalį. Šeštadienį bus antrasis žaidimas. Grupė atrodo taip. Grupė B. Valdas Tutkus, Ignas Vėgėlė, Dainius Žalimas ir Eduardas Vaitkus. Beje, šį grupę gavosi vos ne pati tokia įdomiausia, kadangi čia, kaip matote, Tutkus, Vėgėlė ir Vaitkus, jie vienai per kitaip laikomi nesisteminiai ir tokie patys ryškiausi iš jų. Na, Žalimas savaime suprantama. Visiems yra didžiulė garbė būti šalia Žalimo ir visada Žalimas papušia bet kokią, kaip sakoma, grupę žmonių būdama šalia. Taigi, grupė B žaidimas vyks, balsavimas vyks šeštadienį, o sekmadienį likę kandidatai, tai premjerė dabartinė Ingrida Šimonytė, Skvernelio Giedrimas Jeglinskas, darbietis Andrius Mazuronis ir žaliųjų valstiečių kandidatas Aurelijus Veryga. Taigi, vat, trys grupės, vat, taip kaip grupė A, grupė B ir grupė C. Trys grupės ir mes tuos tris vakarus atrinksim pusfinalininkus. Toliau bus pirmadienį pirmasis pusfinalis, kuriame dalyvaus trys kandidatai į kandidatus. Antradienį bus antrasis pusfinalis, kuriame dalyvaus trys kandidatai į kandidatus. Ir tame pusfinalyje bus ir viename, ir kitame po vieną nugalėtoją, kurie ir susitiks finale, tai yra jau trečiadienį. Šį projektėlį mes darysime kartu su karštu komentaru. Susijungs kelios studijos ateityje, kai galbūt kažką panašaus darysim ir dar daugiau prijungsim kanalų, bet na, čia bus toks mūsų pirmas blynas. Ir mes labai be pykčio pabandysime pakalbėti būtent apie rinkimus, apie kandidatus, apie idėjas, kodėl viskas taip vyksta ir taip toliau ir taip toliau. Galbūt pavyks kažką pakalbinti, bet pats įdomumas bus, aišku, kai bus pusfinalis pirmadienį, kitas pusfinalis antradienį ir finalas trečiadienį. O penktadienį, šeštadienį, sekmadienį tai bus tiesiog atranka, kaip ir mūsų apklausos vyksta, jūs žino, tiesiog jums reikėtų ateiti į mūsų YouTube kanalą ir ten pasirinkti iš tų kandidatų į kandidatus, kurie tą vakarą ir bus mūsų šioje programoje. Taigi, toks anonsas, aš tikiuosi, bus įdomu. Nežinau, ar tai bus labai liūdnas šau, ar tai bus labai linksmas šau, ar tai bus labai kažkoks turiningas šau. Aš nežinau, kadangi tai darom pirmą kartą, padirbėjo ir mūsų programuotojai čia, visi padirbėjo ir pabandysim visą tai įgyvendinti. Ką aš dar jums galiu pasakyti? Taip, rytoj, kaip jau minėjau, 11 valandą su Zigmu Vaišvila darom spaudos konferenciją. O, matau, dar, man atrodo, vienas kolega puiku, gal tai dar prisijungs šiandieną. Taip, darom spaudos konferenciją ir pakalbėsim apie VRK, kaip jau minėjau, nusižengimus, apie nebaudžiamumą. Nu, tai nieko nestebina, bet apie tai reikia kalbėti. Negalima taip numot ranką ir apsimesti, kad mes irgi nieko nematome. Viską mes matome. Na, ką padarysi, kad taip yra, kad Lietuva kol kas na, mažai teisinė valstybė. Negali sakyti, kad visai neteisinė, negali sakyti, kad visai nedemokratinė. Nu, bet kažkoks labai keistas hibridas. Aš nežinau, kur be teismo gali, pavyzdžiui, uždaryti banko sąskaitas. Be jokio teismo. Visi bankai, kaip vienas. Nu, absurdas, absurdas. Ir dar visokių kitokių žingsnių daryti be jokio teismo. Be jokio teismo. Nu, demokratiniai valstybei tarsi tai būtų negalima, bet pas mus galima. Taigi, ryt 11, šiandien laida, kaip matėte, tokia lengva. Aš matau, ne centro ekspertas Ainis Petkus rieda automobilių. Mes tuo jį prijungsim, bet prieš tai, kad permušt visą šitą, ką aš dabar pasakau, nuėti į kažkokį kitą lygmenį, aš siūlau pasižiūrėti į Latvį, kuris yra gimęs prie Hitlerio ir tuo didžiuojasi. Čia iš tų paradų, kurie
kaip suprantu, vyksta Rygoje, kai eina tie daliniai, kurie, nu, kai kuriem žmonėm kelia tam tikrų klausimų. Я родился при Гитлере в Риге, в Остландии, понимаешь? В Риге, в 42-м году. У меня 82 года, кстати, 42-й год. Mm. Я подданный Гитлера. Да уж спасай Россию. Я. Thank you. Nežinau, kaip išvers žodį podan Hitlerio, nu, kažkoks ten labai patikimas žmogus, reiškia, tarnaujantis Hitleriui. Nu, ir tokių, kaip sakoma, yra ir nieko čia nepadarysi. Jeigu yra Ainis, tai pabandom jį prijungti, jeigu yra garsas. Sveikas, Ainik. Labą dieną. Ar... O, puikiai, ar puikiai viskas. Puikiai viskas, idealu. Tarsi studijoje sėdėtum. Apsimetęs, užsidėjęs žalią foną, tarsi automobilyje. Nu jo, jo, nu priverstas taksi užsiminėti, vežioti, žinai, viską, visokius daiktus ir uždarbiauti, nu vat, ten padeda mums žmonės, Audriu, jeigu sakai padeda, tai grįšiu į studiją, nepadeda, toliau taksuosiu, vežiosiu krovinius, nu ir žinot, tai kaip tu, sakant, žinai, tarp namų studijos, tarp namų studijos važinėk, tarp namų studijos taip ir. Taip. Bet pirmiausia, aš noriu kažkaip ir lyg aiškiai kalbėjomės apie tuos migrantus, kazakus ir visą kitą, laiškai, kažkas kažką įsižeidė, išgirskit dar kartą. Neturiu nei vien, nei prieš vieną tą tautybę. Praktiškai visuose vidurinės Azijos valstybėse, tas ir teritorijose esu buvęs ir daug ką mačiau. Taip kad jeigu yra kažkokie blogiečiai, tai jie ir yra blogiečiai, mes taip įvardinam. Ir nereikia aiškinti, kad mes kažkodėl žaidinėjom kažkokias tautas. Nieko panašaus nėra. Taip, teisingai, aš ir vakar norėjau pasakyti pastabą, aš tik tai dar kitai pasakysiu. Jeigu nesvarbu, kokios tautinės grupės žmonės padaro nusikaltimą, aš naudoju tą terminą, budulis neturi tautybės. Man neturit, ar tai lietuvis būtų, ar tai latvis, ar tai čekas, ar tai ten kazachas, jokio skirtumo. Ir būtent, kai tie žmonės padaro kažką tokio ir mūsų teisėsaugai tai nereaguoja, juk tie, kurie daro tos negerus veiksmus, jie kenkia visai tai tautiniai grupiai pirmiausia. Nes tada žmonės galvo, vo čia, vat jie tokie ir tokie, kaip blogai, jiem galima. Aš apie tai kalbu, tai tiesiog pratėsiu tavo mintį, kad nieko bendro tai neturi su kažkokiu nacijom, rasizmu ir taip toliau. Absoliučiai nieko bendro. Budulis, nesvarbu kokios jis tautybės, jisai neturi tos tautybės. Man jis yra budulis, vienodai blogas. Tai gali būti patriotų patriotas, Lietuvos, bet visiškas budulis. Ir tą reikia nu, labai aiškiai vardinti ir skirti. Tautybė čia yra ne prie ko. Visiškai teisingai gražiai apsakėjai. Ir pas mus tų budulių, nacikų, fašistų, mes matom pilną YouTube ir netgi LNK televiziją, mes matom tokių. Ir va tokį budulį tu ką tik parodėjai Latvijai. Jie tokie yra. Ir čia ne prie ko tautos, jie yra tiesiog tokie ir nekitokie. Apie tavo tą balsavimą ir apie prezidento rinkimus. Noriu pasakyti, kodėl ir niekas čia niekur neužčiaupia burnos, Audriau. Čia visiškai tu neteisingai traktuoji. Šiai dienai mes turim suprasti, kodėl nereklamuojama prezidento rinkimų kompanija. Juk reikia suprasti, kad šiai dienai valdantysis elitas tendencingai apie tai nutyli, kadangi jiems labai apsimoka mažas rinkėjų ateinančių skaičius. Tu šitą labai gerai žinai. Kuo mažiau ateina, jie tada tikisi padaryti ten machinacijas ir visą kitą, kad bet kokiu būdu ten nustumtų šį dieną į Nausėdą, nes tai yra jų prioritetas. Nustumti bet kokiu būdu Nausėdą. Už tai pirma, jokios reklamos, kuo mažiau ateis balsuotojų, tuo geriau. Trečia, tiek daug kandidatų, kaip aš ir sakiau, yra jiems poreikis toks, kad kuo daugiau būtų kandidatų, kad išbarstyti balsus. Dabar įsivaizduokit, Tutkus gauna kažkokį tai procentų balsą, Vaitkus kažkokį, Žuvis dar kažkokį, ten darbo partijos šeškės nusipirkusios partiją, dar kažką. Ką jie atlieka, išgirskit mane, tokiu būdu matydami, kad yra išbarstymas balsų, jie bandys tuos balsus vienyti antram ture prieš Nausėdą. Kaip?
Nu, Tutkus, kadangi valstybininkas, mačiau, straipsnis yra, jam sakys, tu gal gausi viceministro vietą, nes ten tiek tai balsų. Kitam kažkokiai marmalui, ar marginalui, ar žuviai, sakys, tu gausi tokį postą. Tai yra, kad tave nupirks, kad tu dalyvautum prieš Nausėdą bet kokiu būdu suvienyti balsus į antram turę. Ar aišku? Taip, kad atsakau vieną frazę. Visi, kas šiai dienai ne Nausėda, ne už Nausėda, yra už konservatorius. Ir jūs traktuokit šitą kaip norit. Šiai dienai dėja valstybės stabilumas yra toks ir ne kitoks. Čia yra, kaip sakant, mano žodis, mano subjektyvi nuomonė ir galvokit kaip norit. Kitas niuansas. Dabar, kai va, tu rodė reklamuoja prancūzų armijas ir visokius budulius iš Ukrainos, kurie džiaugiasi, kad bus kitos valstybės jų teritorijoje ir mūsų vaikinai, ir prancūzų vaikinai ten, Ukrainoje. Ir jie galvoja, kad rusai nesmoks, tai aš nuraminsiu, pasakysiu, specialiųjų tarnybų vadas Rusijos Narišinas pasakė, jie, aš vakar tai sakiau, šitie kariai bus prioritetiniai. Ir kitas niuansas, Audriau, žiūrėk, va tu gerai pasakė, jeigu kalbėti apie tuos kandidatus ir dar juos pakalbint, reikia paklausti, nes jie kandidatai, prezidentus. Jie turi atsakyti. Vieną klausimą. Dabar šitas makro... Girdisi čia... Dabar nutrūko, dabar šitas Makro ir Makrono kažkas ir nutrūko. Jo. Šitas Makrono karinis imitacinis junginys, kokį jis instituto įgaliojimus turi, kas tai? Ir šitas budulis iš Ukrainos sako, čia bus susijungs tie karių ir tai yra jau NATO. Ne. NATO čia ne prie ko. Jie nori sujungti junginį, padaryti kažkokį Makrono iniciatyvą, paimti mūsų vaikinus kaip mėsą ir po to imituoti, kad NATO. Tai ne NATO. Tai ne NATO institutas. Supranti, kur yra melas ir vėl manipuliacija. Taigi, instituto ten nėra. Reiškia, bus atidarytos pilnos galimybės rusams sunaikinti tuos karius. Ir ar 2000 bus prancūzų ir visų kitų, ar 20, nekeičia rolės. Ir nieko ten nieks neišlaisvins. Ten tiesiog suguls į grabus visi. Pirmas, tai čia lygiai tas pats, kad tu po to vėl mini, apie paradoksą, kas vyksta Lenkijoje su ūkininkais. Dabar žiūrėkit, ūkininkai sako, uždarys mūsų sienas prie Lietuvos, prie Vokietijos, tai yra uždarinėja kelius ir kontroliuoja ką? Prekių judėjimą. Pila ukrainietiškus grūdus. Tai yra, žiūrėkit, jeigu Europos Sąjungas, jinai sako, ten yra laisvas prekių ir pinigų ir žmonių judėjimas, teisingai. O dabar gaunasi, kad ūkininkai, pažeisdami visas nuostatas įstatymus ir direktyvas Europos Sąjungos, sukuria, vadinasi, savo institutą. Jie tikrina fūras, tokie, jie kas muitininkai, ar jie turi teisę? Jie išpilinėja grūdus iš traukinių Ukrainos. Ar jie turi tai teisę? Jie blokuoja kelius ir prižiūri transporto eismus ir prekių mainus. Palaukit, čia kas gauna, Audriau? Naujas gimė kažkoks Lenkijoje Europos Sąjungos kontrolinis institutas? Ar jie turi įgaliojimus ir teisės? Neturi. Ką tai rodo, Audriau? O tai rodo, kad šiai dienai Briuselis ir su visais kitais institutais kontroliniais ant tiek nusilpęs, kad žmonės imasi prieš visą šitą savivalę patys nustatinėti vidinės tvarkas. Operatyviniam lygmenį. Įsivaizduoju, Audriu? Aš įsivaizduoju. Alio. Tai tu dabar ir jeigu mes turim kandidatus į prezidentus, su jais reikia klausti. O kaip jūs elgsitės tokiam, matydami tokio, nes jie turi dalyvauti tam vadinamam išorės kontūrė, tai yra užsienio politikui. Ką jūs darysit, kai jūsų Lietuvos sienos, pažeidžiant Europos Sąjungos įstatymus ir direktyvas, yra blokuojami svetimų šalių ūkininkų, pavyzdžiui? Kas yra daroma, kaip tu sakingai teisingai sakai, su pinigais, kodėl blokuoja mūsų šiandienai monopolį turintis bankai Skandinavijos, blokuoja mūsų pinigų judėjimus. Tad paklaus, gal šitaip reikia? Ir iš kur šitie institutai atsiranda savavališkai? Kaip mes su jais kovosim, ar palaukit, bendradarbiausim? Kokia mūsų šalies
politika šito atžvilgiu, šitų pseudo institutų. Nesuprantamų karinių junginių, ekonominių junginių vidui Europos Sąjungos. Juk Makronas, supranti, vidui Europos Sąjungos gimdo kažkokį tai naują junginį, kuris neturi jokių aprašų. Žmonės nesupranta, kas tai. Makrono Napoleono iniciatyva. Arba Lenkų ūkininkai kontroliuoja po Europą krovinių judėjimą. Čia kas per vėl institutas kažkur. Apie ką mes, Audriu, kalbam? Nu, apie ką mes kalbam? Mes kalbam apie tai, kad, tiesą sakant, žinai, kai tu kalbi apie Lenkų ūkininkus, vis tik tai aš arba papildysiu tave, arba tu mane pataisysi. Vis tik aš nemanau, kad tai būtų daroma be, nu, be kažkokio leidimo, neoficialaus pritarimo būtent pačios Lenkijos vadovybės. Nepatikėsiu. Ne, tu visiškai teisus, tačiau aš klausiu, mes esam Europos Sąjungos pakolkas narė ir Lenkija, jinai paklūsta įstatymams, direktyvom, tai yra tarptautinių santykių mechanizmai yra, prekių judėjimas, muitai, visa kita yra tarptautiniai santykiai. Tai jeigu Lenkijos kažkokia valdžia ar viršvalstybinė elitai suinteresuoti jie, žinoma, jie organizavo ir jie leidžia. Tada ir klausimas, tai ką gimdo Lenkija vidui Europos Sąjungos. Jinai gimdo skilimą, Audriu, nes tai kažkokie tai nauji formatai. Tada klausimas, jeigu dabar įsivaizduok į Europos parlamentą, nežinodami kur bėgti ir ką žadėti, visi pradės dabar rėkti čia kažkas už Lietuvą, eis ginti Europos Sąjungą jos ten kažkokiu nacionaliniu interesu, sutinku. Lenkai dar labiau gilgs, čekai su slovakais dar labiau gilgs ir taip toliau, taip toliau. Palauk, tai kaip jie šiai dienai susitars Europos Sąjungui? Gims kažkokių radikalų nacionalinių interesų grupuotės, kurios dar labiau suplėšys Europos Sąjungą. Ir taip ir bus, Audriu. Nes tautos kiekvienos šiai dienai matydamos, kad krenta jų pragyvenimo lygis, reikalaus iš Europos Sąjungos ginti kiekvienos tautos savo interesą. Ir tokiu būdu mes pamatysim Europos Sąjungos parlamentą iš vis, kaip to pasakyti, berazumių, haiperių ir kažkokių tai marginalų junginį, kurie iš vis nieko nesupranta. Ir jau šitas dabartinis parlamentas nieko nesupranta. O ten susirinks darbais, jis neatsiprašau, liurbiai. Kodėl? Aš konstatuoju faktą, kodėl šiai dienai Briuselis nieko nedaro ir nesusitvarko su Lenkija. Pažiūrėk, kas darosi su prancūzų ūkininkais. Palaukit, kažkodėl tai, jeigu jie protestuoja, kenkia tarptautiniams santykiams bendrai, tačiau Briuselis labai gražiai sako, ne, čia jūsų vidinės, kažkokios jūsų vidiniai reikalai, tvarkykitės vidui. Nieko panašaus. Mes ant akių gimstam naujų formų pseudo institutų ir kažkokių tai santykių junginių gimimą. Mes, sveikinu iš tikrųjų, mes matom Europos Sąjungos griūtį. Tai be abejo, tai, bet matai, griūtis griūtim ir turbūt toks gyvenimas, tai nereikia čia per daug ir stebėtis. Galima tik pagalvoti, kodėl griūna, ar galėjo negriūti ir kaip galėjo būti, nu ir taip toliau, bet griūna tai yra akivaizdu, tik tai yra blogiau, kai griuvimas vyksta ir štai tokios pozicijos laikosi Lietuva, nes paprastai, kai kažkas griūna, nu ar tau namas griūna, stogas griūna, palapinė griūna, tu pradedi rūpintis tuo. Arba matai, kad tuo jau nugriustų, pradedi rūpintis iš anksto, ką daryti, kai jau vat, įvyks visa šita. Lietuvoje aš nieko panašaus nematau, kad kažkas pradėtų rūpintis. Jie rūpinasi, vat, Lenkai, kaip šiandien rodžiau, Lenkai, reiškia, nenori tų ukrainietiškų grūdų, sako, ne, ten blogai ir pati Europos Sąjunga irgi jau čia nepriimsim ir jau kropų ir ten galbūt ir vištų ten kažkokių ir dar kažkokių kiaušinių. O Lietuva sako, su kažkokiom dar šalim, ir čia nebuvo tas parodyta, bet šaltiniai teigia Lietuva ir dar kažkokios šalis, šaltiniai, LRT šaltiniai sako, jie
pasisakys dabar, vat mes pasisakysim prieš baltarusiškus ir rusiškus grūdus. Vietoj to, kad pasirūpintume kažko prasmingų Lietuvai, mes rūpinsimės rusiškų ir baltarusiškų grūdų kažkokių blokavimų. Supranti? Nu, tai rodo, kad prasta situacija yra. Mes važiuojam į, neaišku, į kur. Nu, aš negaliu pasakyti, į kur, į kaip, kodėl mes važiuojam, ar jau stovim, nežinau. Nu, labai paprasta paaiškinti to, ko tu nežinai, todėl, kad tu pasparodėjai pavyzdį per namą. Stogas kiauras, kažkas griūna, per langų švilpia ir visa kita. Viskas taip, tačiau kur problema? Kad sutvarkyti namą ir sudėlioti jį, kaip sakant, į padoraus vaizdinį, reikalingi resursai. Tačiau kur problema? Kad nuvažiuoti automobiliu į parduotuvę kažką atsivežti, pigių vinių, varžtų, dažų ir visa kita, reikia pigių energetinių resursų. Visi pigūs energetiniai resursai Rusijoje. Metalas, dujos, nafta, viską, ką tu ten iš ten tempdavai Europą ir už tos resursus gyveno, šiai dienai nėra. Todėl visi mūsų šiai dienai klaunai, kuri mato tik tais savo nenamą, o kiekvienas atskiria savo inkilėlį, o dar tokį po tokį inkilėlį ir su meilužė plius turi Majamyje, žinai, ten tokių merų buvusių iš konservatorio, žinau, ten Kalifornijoje stato, žinai, prižiūri jų pinigus varto, kad neplėktų, ten kur nors Kuršavėlė, Ispanijoje, jie visur prisipirkė. Jie galvo, kad šitos inkilėlius reikia išsaugoti. Tačiau kur bėda? Resursų kadangi nėra, jie visi susivienijo, kaip jie galvoja, ir tuoj sugriaus Rusiją ir už jos, už jos resursus, tas dujas pigės, naftą, vinys, metalų, visą kitą, ir tada susiremontuos visi optam, visa Europa optam susiremontuos savo kotedžus ir namus, dar ir užteks Amerikai, supranti, va kur jų logika. Bet kad viskas dabar griūna ir jų namai, jie viską deda būtent į Rusijos sugriovimą. Ir žinai, man jokingos frazės sėdi pas mus ekspertiniai ekspertai. Ir jie svarsto, kaip reikės restruktūrizuoti ir pertvarkyti Rusiją ir Baltarusiją. Alio, už Rusijos ir Baltarusijos šeidieninius prezidentus, nesvarbu, kad jūs jų nepripažįstat, tauta atidavė po 80% mandatus, jie vienareikšmiški, vienašališki tautos atstovai. Ir jie šitie ekspertai sako, kaip jie performuotos tas valstybės. Tu įsivaizduoji? Tarp kitko, nu, tai kai tu pasakėjai apie tą balsavimą priminį, kaip ten išrinko tą būtent Rusijos dabar, dabartinį vadeivą, taip reikėtų teisingai sakyti. Tai rydienai, aš šiandien tiesiog nespėjau, rydienai galbūt ne visi matė, įspūdingai atrodo, kokios buvo nutysusios eilės prie balsavimo šitų apylinkių. Ir ne tik Rusijoje, ir Paryžiui ten turbūt ėjo tie rusakalbiai, nu, tie, kurie turi tą pilietybę, neįtikėtinos eilės. Man priminė, žinai ką priminė, kai buvo referendumas Donbase, man atrodo, kada jis ten buvo, 2014-ais, ir buvo irgi vaizdai, kai kilometrinės eilės žmonių, kurie ėjo ir balsavo. Ir balsavo ten, kad, nu, ar tenai sudėti Rusijos būtų, ar, nu, žodžiu, už ką jam reikia, tą balsavo, bet tik tiek, kad tada Rusija nepadarė to žingsnio. Nu, vat dabar viskas įsiplėskė iki tiek. Bet man vat priminė tos eilės dabar, ir tada aš tokių eilių tiesiog, nu, aš neatsimenu, kur tokios eilės balsuojant būtų. Tai labai sunku, labai sunku pagalvoti. Aš turiu video. Kur video, čia matėjai? Aš turiu jau savo kompiuterį viską. Bet video, aš įtariu, kur... kad tu čia iš propagandinės televizijos. Jo, tenai ten suvaryti, taip, ten buvo suvaryti, tokie žmonės stovėjo ne, visi. Ne, ten buvo, ne taip, o ten buvo, iš tikrųjų, nuslėpė, kad ten eina visi alkoholio, vyninės ir vodkės parduotuvės. Rusai geria. O už kampo yra baras, kur šoka meška su balalaika ir jie stovėjo tą koncertą. Ten nebuvo jokio balsavimo. Tai yra, kaip pasakė Užtrevičius ir visi kita, tai yra tiesiog iliuzija kvailių, kvailiams cirkas. Ir tu prisigaudai tos propagandos, čia bandysim rodyt, kad buvo eilės. Nebuvo ten. Aš vis tiek bandysiu rytoj tada parodyti, nes nu, jeigu ir propaganda gerai padaryta, reiškia, mums irgi reikia tokią propagandą Lietuvoje gaminti. Supranti. Tai kągi, gerai, tai ką, mes šiandien baigiam, tu važiuok, kur važiuoji, aš irgi jau judėsiu, mes pasimatysim rytoj, tu būsi rytoj penktadienį.
Bandysiu, nu, jeigu iš taksavimo... Nu, blogiausiai atveju, nes šiandien tave malonu klausyt, kadangi labai šiandien gera kokybė, nieks netrūkščioja, tai puikiai viskas girdis, tik gali ir automobilį išsėdėt. Tai Audriu, aš gi sakau, tu pasakysi, jeigu žmonės mus palaiko ir paremia, ir kad būtų kokybiškas Ainis, kokybiškai tavo studijos, aš būsiu, bet kol kūro nedavažiuoju iki tavo studijos, nu tai reikia prekių tai, pervežimų. Tai nueini iki Smirnau, kur automobilis stovi. Nu ką, nu tokie mūsų bažnytinių pelių, kaip sakant, dalužė. Gerai. Du keliai, trys likimai. Ačiū, myliu, bučiuoju. Iki. Ačiū, iki. Taip, šiandien mes laidą baigiame, kaip jau minėjau, primenu, rytoj bus dar kartą parodom, kaip atrodo po grupė, rytoj bus štai grupė A varžysis, 4, po to poryt grupė B ir sekmadienį grupė C, no, o nuo pirmadienio prasidės mūsų šou, būtent kalbėsime apie rinkimus, na ir ne tik apie rinkimus, turbūt apie tai, kas yra svarbiausia, kur mes patekom, kur mes važiuojam, ko visa tai gali baigtis, baigtis gali liūdnai. Galbūt ir neliūdnai, sunku pasakyti. Štai šiandien tie visuomenininkai, kažkokia visuomenininkų grupė, kurie nenorėjo, kad Laurynas Kasčiūnas būtų krašto apsaugos ministru. Nu toks, nu nenori, bet aš negirdėjau, kad kažkas triukšmautų, jog ten Laurynas Kasčiūnas nebūtų Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku. Nors mano požiūriu, komiteto pirmininko postas yra žymiai svarbiau valstybėje negu ministro postas, šiaip jau. Nes ten formuoja visą saugumo politiką, ten sėdi rimti vyrai ir formuoja, nuo jų viskas priklauso. Jie, kaip sakoma, duoda visą kryptį. Bet kaip ten bebūtų, tie visuomenininkai sako, mes nenorim Lauryno Kasčiūno, o Laurynas Kasčiūnas, vairuodamas girdėjau, sako, viskas gerai, nu, jis natūralu dabar turi būti visiems geras, ir sako, aš ginsiu, bus ginamos visos grupės žmonių. Nepriklausomai nuo to, ar tu ten kairys, ar dešinys, ar toks, ar anoks. Na, jeigu žmogus paslankus ir iš tikrųjų taip kalba nuoširdžiai, tai tada viskas gerai, nes žinant, kad Lietuvoje yra ir, na, neslėpkim, ir tam tikrų smogikų grupės, kurios pavaldžios galimai labai negeriem žmonėm, tai gali būti tiesiog susiklošius tam tikrai situacijai ir labai blogų įvykių. Lietuva turi savo liūdną istorinę patirtį. Jūs turbūt suprantat, apie ką aš kalbu. Taip, kad jeigu Laurynas Kasčiūnas, būdamas krašto apsaugos ministro, aišku, jeigu jį dar patvirtins, laikysis to principo, kad visi piliečiai yra lygus, kokie jie bebūtų, ir jie visi vienodai myli Lietuvą tėvynę, tada be abejo bus viskas gerai. Būtų šaunu, jeigu tai būtų. Taigi, šiandien tiek. Ačiū už palaikymą. Nepamirškite to daryti, kad Rainiui tektų mažiau iš automobilio kalbėti, o mes pasimatysim rytoj. Iki. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė.